Visai nemaža lėkštučių kolekcija. Šeimininkė sūnus sakė, kolekcionuoja viską beveik, ypatingai iš šaltojo karo. Daug turi visokių medalių ir panašiai pririnkęs. Tai ką, šiandien pietums lengviau, dribsniukai, žiauriai karšta. Bet žinokit, pienas ant tiek yra tragedija Čilėje. Arba aš neradau, arba visas pienas yra tik pasterizuotas. Nu, tas žinot, kur galite mėnesį laiko stovėti. Ir toksai galnas po kelių dienų vos negretinėlė, vėl turi išplakti, nu žodžiu, nesąmonė. Čia net katinas negertų. Jau, šiandien eilinė dienelė, plus 30, kepiklėlė. Jau norėjau sakyti, diena prasidėjo gan prastom žiniom, nes gavau e-mailą, kad sveiki, dėl COVID testo. Prašome likti nurodytų laiku, kurį ir pasirinkote, rytoj bus atliekamas COVID testas. Aš toks, what? Rytoj? Juk šiandien. Iš karto parašiau į supportą, what the fuck. O atsiprašome, čia nekreipkite dėmesio į laišką, šiandien atvyks padaryti jums COVID testo. Yes. Nes jau buvau įsigandęs, nes vakar, kai padarė apmokėjimą, prasme, kaip mokėjo, tai buvo leistina jau nebe ryte pasirinkti, o tik tais vakare jau ryte buvo, nebebuvo vietų. Tai ir tai toks ant rizikos, bet visgi padaryt šiandien, turi padaryt. Nu, įkėliau vlogelį ir iš karto pasipylė geri komentarai. Šiaip jo, aš dabar irgi pats pagalvojau. Jeigu pavyks ten tikrai gautą Foresterį su bariką, tai reikia jį ir pasilikti, nes, nu, geras aparatas. Bet irgi prie to parašyta, arba panašus. Tai gali ir jisai būt, gali būt koksai Citroenas 4x4 džipas, gali būt tas pats Nissan X-Trailas 4x4. Bet kokiu atveju turi būti 4 varomų, nes sutartyje yra parašyta 4 varomi, negali duoti 2 varomų. Ir turi būti, nu, ta pati kategorija, džipukas. Ir dar dabar derinam klausimas dėl pačių lipdukų. Nes pradžioje buvo ta diskusija, neleidžia iš to automobilių sinomuoti visam laikotarpiu, tipo, kas 30 dienų turi atvažiuoti į punktą, perbukinti naujai sutartį ir tada vėl laisvas. Tada po 30 dienų vėl perbukinti ir tada kelionės pabaiga. Ir tada sako, okei, tu atvažiuosi po 30 dienų jau su lipdukai, sukliuota viskas. Ir Lietuvos Europkaras pradėjo sakyti, kad, nu, žinokit, rizikuojat, nes gali šaut didelę baudą, ten, nu, griežtai, dėl ties šituo dalyku. Mes taip su Mindaugu pakalbėjom, nu, gerai, sakom, badom skambinti tam vokiečiui, čia nais Čilėje, kuris, nu, yra kolega to deduko Europkare, jis įdirba tas vokietis Europkare, pasiskambinom, jau ten Mindaugas su jo draugeliai. Jis sako, ne, ta prasme, svarbiausia, kokį gravai, tokį ir gražinį, pačiu paskutiniu metu būtų automobilis jau geras. Ta prasme, o ten tie perbukinimai, tai nesvarbu, kad ten lipdukai bus suklijuoti. Bet ir taip pasakė, kad čia tavo yra ne pirma situacija, kada žmonės, nu, pasiema ten pusį metų, o ten keliems mėnesiams tą mašiną. Tai tas, kas 30 dienų nereikės visgi važiuoti į vietą, perbukinti, o tiesiog atsiūs e-mailą sutartį, pasirašysi ir išsiūsi atgal. Tai šitas dalykas, o jau kelionės pabaiga, reikės skirti keletą dienelių, nusipirkti, yra specialūs purškalai, nes tu kai nuplėši lipduką, lieka klyja nuo automobilio, tai supurški, nuvalai. Ir turėtų viskas būti ok. Iš kitos pusės, mašina imta visiškai full insurance, tai kaip aš sakiau, gali Cobra 11 nuo skradžio, su semyru, ir tada tie lipdukai iš viso neturėtų net įtakoti, net jeigu tu ir su jais gražintum. Nes ar durelės išlaužtos, sudaužytos, ar lipdukai, ta prasme, full insurance, tai turėtų nieko visiškai nenuskaičiuoti. Nu, bet vis tiek, stengsiuos gražinti sveiką mašiną. I hope so. O daugiau tai ką, šiandien va turėjau pokalbį. Porą valandų čia šnekėjau su jaunimu iš Anglijos, tai žiūri fainai. Kol kas dar laukiu COVID-o. Turi ateiti, šiaip iki 9 vakaro rašo, kad gali ateiti, turi šiandien ateiti būtinai padarytą testą. Nežinau, ten vienas darbuotas, ar ten keli darbuotai, jaučiu vienas. Tai štai realiai ir moki pinigus. Pats testas vos ne 20 eurų ir tada 30 eurų tas atvykimas, nes kitokios funkcijos net nebuvo pasirinkti, kad pats vietą atvyktum. Eisiu pilsėlį pasiskinsiu. Ten vienas mačiau geras komentaras dėl užstato.
Ar priimat apelsinais? 600 apelsinų, bum, nuveži. Ar taip pat geros žinios, tai šiandien parašė man čilietis. Aš jį vengiu, kai užsieniečiai parašo į privatą, nes kažkaip atrodo įtartinai. Kažko kito jie nori. Bet šitas normalus, pasirodo jo, kaip supratau, merginai yra lietuvaitė, papasako apie mane. Tai susirašėm, labai daug pagelbėjau, iš tiesų nesakau, blemačiai, man reikia šalmo. Man reikia kanistrų nusipirkti, nu čia jau kai jau turėsiu automobilį, šalmą, nu, į kalnus. Taip pat tokios yra maskės, dujokaukės, nu, ant tų ugnikalnių, kur rūksta nuo tų suodžių ir smalkių, tokio dalyko man reikia, sakau. Taip pat dujų savo virtuvėlį reikia. Tai padėjo visas parduotuvės šiandien susirankyti aplinkui, visas susižymėjo ant Google Maps'o, tai kai tik gausiu mašiną, iškart suvažinėjau į tašką ACB ir viskas susiperku. Tai va, tokie dalykai. Ir beje, dantistas, o man kaip tik dar dantis skauda. Nu taip, jaučiu, kažkas bus šitoje kelionės tuo dančiu, nespėjau susitvarkyti, jau tvarkiau iki kelionės, bet vienas liko toksai ant klaustuko. Tai kaip tik dantistas, tai va. Kontaktus turiu, reikia šiaip susitikti ant jėgę. Vis tiek čia viskas dirba, galima kokios picukės nueit suvalgyti, dar kažką kavos įkalti. Barai dirba iki 10. Žodžiu, gyvenimas prislopintas iki 10 vakaro, bet viskas vis tiek gyva. Iš kitos pusės įdomu, jeigu karantinas, ta prasme, jeigu tos komendanto valandos yra iki 10 vakaro, jau po 10 vakaro tu niekur negali iš tiesų judėti, nes paskui pagaus policija bus problemų. Tai jau tas pats man turbūt galio ir su palapinė. Irgi jau 10 valandą vakaro jau automobilis turi būti pastatytas kažkur palapinė. Na, bet aš ir neplanuoju naktimis keliauti. Nebent ten būtų kažkoks ekstra atvejis, kai reikėtų kažkokią labai ilgą distanciją važiuoti per naktį, bet neplanuoju taip irgi daryti. Nes dabar šiuo metu tai yra nelegalu ir paskui užsirautum policijos, kuri nešneka angliškai, irgi nebairis. Ne? Nu, kokie nagai. Tai žodžiu, su policija čili gal nereikėtų prikolinti, bet gal ir nereikės. Swim again? Water again. Nu, dar neatvyko man padaryti COVID testo, dar apsibarščiau. Tai dabar pašneikėm su namų šeimininkė, tai šiaip išsišneikėjom apie geografiją. Įsitraukinai savo mokyklos laikų vadovėlį geografijas, ten parodė aukščiausius kalnus, kas yra Čiliai. Šiaip išsišneikėjom dar apie karą, tai gimus tada, kai prasidėjo antras pasaulinis 39 metais, tai jai dabar vadinasi yra 82 metai, jeigu neklystu. Tai jau stažą turi. Mano promočiutė. Jinai mirė prieš 4 metus. Ir jai buvo beveik 94. Tai jinai dar anksčiau gimė. Jo, dabar jau sutikti žmonės, kurie gimė prieš karą ar karo metu, arba matė karą antrą pasaulinį, tai jau labai reta, labai. Nu va, pasidariau valgyti ir kaip tik gavau žinutę iš dėl COVID-o. Tai dabar kaip tik atvyksta. Estimado Aurimas Valjaučius, nuestro technologo mediko jese encuentro en camino hacia Martin Rivas 6670 Lorena Santiago para tu toma demuestra. Kuo testet. Išvertė man, sakė, atvyksta jau padaryti testą. Įdomu, kaip atrodo tas, kai į namus atvažiuoja. Su tuo visu skafandru. Nu, bent reikia kažkiek užvalgyti, paskui dantis įsivalyti, nes vis tiek į gerklę kiš pagalį. And sit here. Ok. Aurimas. Yes, the same one. Necesito que complete y firme. Okay, I have to fill, all right. Jo, turiu užpildyti visą lauką ir pasirašyti. Okay. Pala, duosi pavertėjauto.
tvarkelę. Autorizacijom. Tai čia yra, kad tu sutinki ir sutiki leidimą. Tai čia ką man įrašyti? Čia diena. Diena? Šiandien. Pirmas yra diena, jo. Tai šiandien yra 25. 25 de... Mėnesio. Mėnesio. Tai parašyti nuo antro tiesiog. Febrero. Jeigu nori ispaniškai, tai febrero. Baigtus ten, nuo antro parašyti. Entonces, Aurimas, Valujavicius. Yeah, Valujavicius. Valujavicius. Yes. Where are you from? Lithuania. Oh. Far away. Sí. Oh. Far away. ¿Él nos va a traducir entonces? Sí, si hace falta yo puedo traducirle. Ya, ok, entonces yo mañana antes de las 12 de la noche le voy a tener su resultado. Sakė, kad rytoj anksčiau negu 12 nakties vakaro tau jau turės atsakymą. Perfecto. Yo voy a hacer llegar un código, su número de teléfono esta noche para que él pueda ver el resultado mañana. Vale. Sakė, kad tau šiandieną patys kodukas į telefono numerį, kad tu su to koduku galėtum rytoj pažiūrėti savo rezultatus. Nu, supratau. Ok. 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 Y ahora voy a entrar, voy a ingresar con el hisopo solo por una fosa nasal y eso es todo. Uh-huh. Ir sakė, kad tau dar su mėgintuvėliu per vieną nosies šnervę, tą šnervę, žinai, patikrins. Ok, kaip tik šiandien kraujavo. Sit down, please. Okay. One nose. Okay. One nose? Sí. Okay. Can take this one? Yeah. Okay. Ready. Listo. Con eso estamos listos. Oh, qué rápido. Sí, es solo una cosa nasal. Sakė viskas. Tik tiek. Ja? Iš burnos neima? Mhm, no. No, no. Ok. Menos sufrimiento. Atrodai nusivyt. Sakė, mačiau šito kentėjimo. Ne, aš maniau, kad bus ir burnoj. Ok, entonces... Ok. Vaikų paskambinau. No. Ok, tenés estamos listos y que me que espere el código durante la noche a su teléfono para ver el resultado mañana. Vale. Entonces, en el momento en el que reciba el código y si es negativo, ya puede dejar este stand y empezar a viajar, ¿no? No, mira, lo que va a pasar es que le van a notificar al correo electrónico que su examen está listo para ver. Una vez que pase eso, con el código que yo le voy a mandar esta noche, él va a poder ver su resultado sí. En la página web del laboratorio. Sí, y si el resultado es negativo en COVID, entonces ya puede empezar a salir de casa y dejar exacto, la cuarentena. Exacto, exactamente. Perfecto. Con eso estamos. Buen día. Igualmente, gracias. Gracias por la ayuda. Gracias a usted. De nada. Čia tas jausmas, kai man ateina tirt, bet daugiau su tavim šneka nei su manim. Ok, thank you, adios. Cuídate mucho, adios. Ciao, ciao. Ciao. Man palinkėjo geros dienos ir tą padėkojo, kad pavertėjau, taip toliau. Nu, čia daroma viena priežastis, kad tau čia būtų gerai čili keliaut.
viskas, tuoj pirmą nakties, laikas eit miegoti. Ir ta testukas ateis, iš tiesų pabaigo beveik sumontau Dunojaus video. Neblogai čionais pavariau. Neblogai čionais šovų medžiagos. Tikiuosi jums patiks. Na bet pirmas jūsų dedulį Lietuvos rekordų knygą, paskui tik tais į YouTube'ą. Tai dar užtruks. Liko tokie paskutiniai štrichai. Rytoj damušiu video ir lėkiu dabar miegot. Iki rytojaus, bičiuliai. Čiau.